Kiek ton? 76 lygių. 76. Na, 75, čia irgi kažkur 75 su pusė. 75 su pusė, ne? Taip, pas mane. Pas mane aš dar su kamera, tai čia žinai. Taip, dabar su kamera. Kiek čia su kamera? Nu, nesiekė, nu du gal. Štom du. Dar apsirengęs. Aš ryte svėriausi, tai buvo 80,1. Trumpai, aš nesu. Kad aš žinau, aš gerai nežinau. Žinau, kad mes darysim dabūtų formą. Ne, nedarysim. Prištraukimo laiptukai. Žaidžia doktorantas, mokslininkas ir profesorius. Visi darom po vieną, po to visi darom po du, po to po trys. Kuo daugiau, to geriau. Kas nepadaro, tas palaiko, ne? Kas padaro, tas laiko. O kaip darysim? Jo, ir taip jis matas, kad jis manas iš... Čia gal būtent. Iš išbyrų. Nu jo, taip. Nebūtinai kaip čia, bet... Vat toks atsiskaitys, darbo bylį. Nu, to ne... Nu, koks mažiausias skaitys, jeigu va... Toks. Skaitys. Nu, aišku, įdėjus. Toks ar sunkiai. Toks ne jau ir... Nežinau. Tai va, jeigu tai vieniškumas, pirmas ir miestas, po to... Kas jai? Po to, pavyzdžiui, tu apie Tomas. Gerai, Tomas antras, aš trečias. Iš karto taip nestabdo, ne? Nu, nestabdo, bet ten super greitai nebėgo. Nu, taip, normaliai. Gerai. Davai, davai. Jau. 300, taip, kad būtų įmanoma. Kur ten yra šiandien pyvos?
Dabar šeši. Tu tokius, žinai, darai bodybuilderiškus time under tension. Truputį nepaeis, paleikti dėl kūnės. Nu, dėl 20 mm, bet dėl kojus. Tu truputį nepaeis, galėtų vėliau su parengti. Thank you.
nemaučiu, normaliai, normaliai. Dar dar. Va, yra. Va, super, skaičiu. Skaičiu, pavyzdžiui, ar bu liko? Nu, dar vienas, dar vienas. Aš neskaičiau. Jo, bet supratės. Realiai jaučio šau, nes daugiau tikrai nepadarysiu. Po to pasižiūrėsim, aš padariau 9 ar 10. Ne, tai nėra matysvojo, žinai. Nes jeigu daugiau negaliu padaryti už tą, tai nėra. Dabar pasižiūrėsim. Dabar tirpėsiu.
Jaučiu virš 5 minučių tęsiasi. Thank you.
viskas. Viskas. Žaidimas baigtas, turim nugalėtoją. Problemas šitam žaidime. Galima pamėnėšti. Paspaudžia rankas. Nugalėtojai. Antrą vietą. Ir aš buvau kaip statistas. Nu, kaip profesorius, tai... Didžiausiai.